Vienos minutės pasakaitės prieš miegą. Pačiame pasaulio viduryje buvo kartą nepaprastas miestelis, kuriame gyveno įvairių gyvūnėlių ir padarėlių. Nors skirtingi jie visi taikiai sugyveno ir buvo laimingi bei patenkinti. Kiekvienas turėjo savo namą, bičiulių ir visokiausių bėdų. Bet miestelio gyventojai žinojo, kad gali pasikliauti vieni kitais. Pirmoji istorija. Mamos pelės krepšys. Parduotuvėje šalia didžiojo klevo batsiuvys kengūrius taiso nykštukų batus. Žmona jam padeda, o jų sūnelis kengūriukas ramiai miega mamos tarplėje. Kaip jum pasisekė, ponia kengūra, sako mama pelė, jos mažylių bėgiojant aplinkui ir krečiant eibes. Ir aš norėčiau turėti ant pilvo tokį patogų krepšį kaip jūsų. Oi, žinau, kaip jums padėti, sako batsiuvys kengūrius. Jis paima gerą gabalą odos, klijų, įlą su siūlu ir pasiuva gražų gražutėlį krepšį talpų ir tvirtą. Štai ir padaryta, sušunka batsiuvys rodydamas krepšį mamai peliai. Persimeskite jį per petį ir įsisodinkite vidun tą savo išdykėlį peliuką. Mama pelė laiminga, nes pasiūtas krepšys yra ne tik tai patogus jos mažyliui, bet ir labai labai dailus. Štai tokia istorija apie pelę ir krepšį. Mėlynojo burtininko akiniai. Mėlynasis burtininkas labai blogai nusiteikęs. Jau kurį laiką jis prastai mato ir dėl to nuolatos suklumpa. Akivaizdu, kad atėjo laikas pradėti nešioti akinius, mąsto eidamas į kurmio parduotuvę, kurioje parduodami akiniai. Man reikia akinių. Amžius jau atsiliepia ir nebematau taip gerai kaip anksčiau, sako jisai draugui. Lęšiais pasirūpinsiu, o tu išsirink labiausiai patinkančius rėmelius, kokių norėtum. Turiu įvairiausių rūšių ir spalvų, sako jam kurmis. Yra raudonų kaip žemuogės, žalių kaip žolė, rudų kaip medžių šakos, žydrų kaip dangus, oranžinių kaip morkos, geltonų kaip citrinos, juodų kaip anglys. Jau žinau, kurmi, nutraukė jį nusišypsojęs mėlynasis burtininkas. Noriu mėlynų, tokių pačių kaip aš. Hi, hi, hi. Štai tokie mėlynojo burtininko akiniai. Voveriukas eina miegoti. Bėgioti aukštyn žemyn laiptais, kaip sunku, vargšas sandėlininkas voveriukas. Jo darbas nelengvas, bet labai svarbus. Voveriukas turi į sandėlius prikrauti maisto atsargų visai žiemai sau ir savo draugams. O renka duonos trupinių skruzdėlėms, riešutų miegapelėms, salotų lapų vėžliams. Trūksta tik tai bananų beždžionėms ir didelės kekės vynuogių lapiai. Viskas savo vietose, patenkintas tarsteli voveriukas. Bet kažkas tai beldžiasi duris. Ogi mama triušė, kuri iš savo daržo atnešė pintinę morkų, kad saugiai padėtų jas sandėlyje. Mama triušė, paimu iš tavęs paskutinės morkas ir pakaks, nes daugiau nebėra vietos, sako jai voveriukas. Puiku mėlis, pagaliau galiu eiti miego, išvargęs sušunka sandėlininkas voveriukas. Pažadinkite mane, kai išalksite. Ir įsitaisęs ant morkų krūvos, jis pradeda knarkti. Ir užmygo voveriukas. Labą naktį.